Pagalvojau, kad reikia biškį užsikačialint. Varau pas brolį. Grįžau. O čia jau pavasaris už lango. Prisipirkau nozlų. Visokių. Nu kaip visokių. Ta prasme visiems printeriams skirtingiem. Po daug vienetų, nes susikrušau pastoviai ten po kelis pirkti. Taigi pradėsim šią savaitę nuo to, kad visus printerius išvalysim, pakeisim visiems antgalius, sukalibruosim viską per naują. Visai dienai darbo. Mažasis printeris išvalytas, nozlas pakeistas ir pakeistas iš 0,4 į 0,6. Nes pagalvojau, kuo didesnis plotas, tuo geriau sukimba, tuo tvirtesnė detalė. Bet nereikia pamiršti ir to, kad visą slicerį reikia perdaryti visus nustatymus, kai pakeiti nozlą. Tai laukia valanda darbo, kol vėl viskas bus gerai. Antras. Kameroj stovi dvi kėdės, vienas stalas. Pareigūno rankoje smilksta storas cigaras. Įtariamasis surakintas, po akim fanaras. Faras galvoja, gal čia jau finalas. Įtariamasis slidus kaip žaltys. Ta padėjau į vietą, sutvarkytas, išvalytas. Bet yra čia reikalų. Spausdina, bet jau taip šlykščiai, kad net negaliu žiūrėti. Ir prisiminiau, kodėl. Aš juos turiu 2. Jie kaip ir vienodi. Bet šitas, jis neužkelia tiek temperatūros, kiek man reikia. Jo maksimumas yra 240. Šitas varo iki 280. Ir vienu žodžiu, jis nesugeba išlydyti tai plastiko kaip reikia ir pradeda čia trakt. Dėl to teko sumažinti greitį iki 50. Įtariamasis slidus kaip žaltys. Antrantį ranką rangosi kaip ungurys. Prašo parūkyt, snukis ištinė sunku seilės ryt. Komisaras jau pradeda pykt. Trečias. O trečias ar veiks nuspėti gan sunku, nes kai išardžiau, tai pabiro atskiros detalės. Kaip čia palaukti? Va taip va čia nutiko. Tai iš tų dėžučių senų surinkau, ką turėjau. Nu ir žiūrėsim. Gal veiks? Paskutiniu momentu jis man čia labai klaidas buvo pradėjęs mėtyti. Tai įtariu dėl to, kad ten jau viskam šakės buvo. Patikrinsi. Trečias printeris stovi vietoje.
užkaitinsiu, sukalibruosiu ir patikrinsiu, ar veikia. Antrasis kol kas labai gražiai spausdina. Tai ne visada sena galva yra geriau negu nauja. Bet apie printerizmą šiam kartui užteks. Dar liko 2, 3. Aš juos sutvarkysiu, tik nežinau ar šiandien. Eikime prie kitų darbų. Laukia apačioji varaudas ir šitas varaudas. Brėžinį esu pasidaręs jau praeitą savaitę, bet dabar reikia viską suskanuoti ir sudėti ant brėžinio dalis, kurios bus. Ir prie jų kurti naujas. Taigi, ką čia turim? O turim pusę čino. Kodėl pusė? Nes kita pusė ten. Tarkim, jos abi identiškos. Tai kam skanuoti 2, jeigu galima nuskanuoti 1? Pradėsime skanavimą. Buvau Lemonoje. Gavau dovanų naują skenerį. Tai vat ir išbandysime, kaip veikia tas naujasis skeneris. Jis mažas, bet aš to ir norėjau. Aš nenorėjau tų laidų tampytis kompiuteriu su savimi. Šitas viską daro be kompiuterio. Pažiūrėsim, ar pavyks. Iš pradžių mes jį surinkime. Reikėjo jį palikti, bet pamėgino. Visos bėdos dėl lagamino. Reikėjo jį palikti, bet atrakino. Va, lagaminą atidarom. Ten cigarą, kubano, kostiumo Dolce Gabbana, mafiozo Costa Bravo, dar paketo narkomano. Sėdžiu be žado, Lena ant sofos, akis visiškai pieno. Aišku, jarinu, bėgs slėptis pasirent. Truputį ne taip. Draugė su Lena. Lena prašosi nepalikti ją vieną, pasiimt bent lagaminą, kad neprisišauk bėdą. Aš pasiimu lagaminą, bet blet pradeda lyti. Irena, kai išgeria, pradeda taip lipto vaikyti. Kažkas vyksta. Veikia. Pasako, kad jau miegos. Kažko trūksta. Telefono trūksta. Streba vieno žvilgsnio jo, nesiskutęs jo, trečią dieną jo. Įtariamasis prašo daugiau nemušti jo, nesiskutęs jo, trečią dieną jo. Įtariamasis streba vieno žvilgsnio jo, nesiskutęs jo. Na, jeigu susitvarkys, tai puikų telefoną turiu. Viską daro telefonas. Įsikėliau činą į brėžinį, bet kažkodėl labai toli iš čia. Bam. Žiūrėk, beveik pavyko iš pirmo karto. Vaizdas labai neina suprasti. Padarykim taip. Štai. Puikiai. Puiku, tiesiog nuostabu. Šito pusę čino atsidūrė visas činas brėžinyje. Fantastika. Tikslumo gal ir trūksta tam printeriui, bet va tokiem va dalykam. Fantastika. Jokių laidų su telefonu. Wow, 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 wow. Eik tu nahui. Karoči, nenufilmavau. Norėjau iš tos laimės pasigirti, tiksliau, norėjau pasigirti, pasigyriau, kad gavosi, bet karoči, sakiau, išausiu atsispaudimų. Pasirodo, nenufilmavau. Teks dar kartą daryti. Vienas, 2, 3, 8, 9, 40. O, sakė. Pavargau, bet tęskime darbus, skanuokime toliau.
Lipdukus klijuoju, taip reikia. Lengviau skanuoja. O čia tai vapšė superinis dalykas. Ir pyst iš telefono tiesiai į kompiuterį. Nublemba kaip džiaugiuosi. Matei mūsų draugas mylimas, guli kniūpščias svetainį, krūvinas kėlimas, Tomi, man kažkoks blogas feelingas. Činą nuskanavau, oro filtro dangtį nuskanavau, einu pasiimsiu galinį sparną ir sėdynę gal dar. Galinis sparnas. Renderinasi. Pažiūrėsim, kas gavosi. Ai, tai gal nepasakiau. Nuskanavau visas detalės ir sudėjau į brėžinį. Dabar turėsim labai panašų motociklą į faktą, toks koks apačioj. Jėzus Marija, ko nesakė, taigi sėdynės trūksta. Sėdynę reikia uždėti. Nu, dabar geriau. Sėdynė atsirado ir bendras vaizdas atsirado. Nuotrauka. Stop, nežiūrėkit. Po perkūnais. Čia jau atskleidinėju per anksti dar, kaip čia kas bus. Stop. Penktadienis. Esu truputį strigęs su medžiagom. Nei vakar neatvežė, nei šiandien nesulaukiau, žiūrėjau per langą 30 kartų. Tai užsiėmiau kitą veiklą. Buvau gavęs tokį prašymą pagalvoti apie duslintuvą Jack Black'ui. Tai ir pagalvojau. Ir dar pagalvojau, kad būtų įdomi jūsų nuomonė. Į priekinį sparną ir į lempą nekreipkime dėmesio, žiūrėkime į duslintuvą. Norėjau padaryti kažką tokio biškį kitaip, negu kad
negu kad tie visi standartiniai duslintuvai. Jis čia gražiai palenda po galinę šakę, neiššoka niekur. Man gražu. Tai vat klausimas, kaip jums? Ar gerai būtų toks? Aišku, greičiausiai svaršikas mūsų suvirintojas iš proto galais, bet kaip idėja, va tokia gimė idėja. Nebedarysiu daugiau klaidos, jų buvo aišku nuo pat pradžios. Nebedarysiu klaidos tokios, ji visą laiką teisios, tai jos. Ji visą laiką teisios, tai jos. Nebedarysiu